išeina. Pirma grupė jau išėjo, jūs... Iš pirmos grupės visi juda žvalgyti? Visi juda, visi. Tai reikia po du žmonės tada. Po trys, ne? Nu čia tam įdomumui. Kad įdomumui, tai tada dvi po trys ir tai kažkas turi lygti. Nu, jūs jau. O ryšininkas ten liko? Ryšininkas neliko. Ne, ne, ryšių nereikia žvalgybą. Tai ryšių tada nereikia, tada... Visi žvalgot ir grįžti.